atvykę į Vytauto Kernagio fondą scenų meistriškumo stovyklos antros pamainos baigiamąjį koncertą. Dabar scenoje pamatysite šokį, kurį mums padėjo sukurti Rapolas Radzevičius. Pasitikite ir pasitikite. That's right, party people. Restorano reklama. Pasitikite Labą dieną. Man saliutų. Prašau. Ko norėtumėt valgyti? Paimsiu salotų. Vėl salotų. Nu gerai. Įspėk, vėl salotų. Dieve, tai vegetarai. Prašom jums salotos. Nu tai ką žinau? Maistas netinka. Kodėl tu manęs klausi? Nu tai eik tu paklaus, kas jam negerai? Tai bet man atlyginimo už tai nemoka. Oi, ką man moka? Kas netinka? Neskanus maistas. Ne, maistas slotus, bet man nebuvo to dalykas. Kas yra? Jeigu tinkamas, niekas darbo nebuvo. Klausyk, mes tau turim darbą, toks aukštas, gražus. Gal nori pasireklamuoti? Taip, aš už. Gerai. Mums kaip tik trūksta reklamos. Prašom, sunešam. Tai sveiki. Sveiki. Tai gerai, tada čia stalą į tą pusę patraukiam. Greitai, laikas, pinigai nemiega. Nu, normaliai čia patraukiam, gerai, operatorius čia, čia, tu žiūrėk, imsi lėkštę ir turėsi sakyti, geriausias restoranas mieste. Gerai, svarbu. Pirmas dublis. Geriausias miestas restorane. Nu, stop. O tu teksto nemoki. Ką aš pasakiau? Kur nuotaika? Nuotaikos reikia. Yra žodžiai tokie, geriausias restoranas mieste. Imk dar vieną lėkštę. Gerai. Geriausias restoranas mieste!
čia buvo? O kas dabar negerai? Žmogiškai elgtis. Ai, gerai, atsiprašau. Palauk, tą vieną duosiu. Bet gal lėkštes palaikyti mokyti. Geriausias restoranas mieste. O dabar jau suvalgysiu ir kepsnį. O dabar etiudas išbursiu. Ekstrasensai? Teisingai, o dabar pasitikite etiudą ekstrasensai. Labą dieną, 330 užsirašėte? Taip. O kas jūs tokia? Aš ekstrasensė vaikelį. Ką jūs darysite? Stengsiuos padėti jūsų tėvam. Prašau, padėkite, man baisu prie jų. Sėskite jūs. Aš prie šito mikrobo nesėsiu. Kokios problemos? Klausykit, mano žmona galvoja, kad aš ją apgaudinėju, o tai yra visiška netiesa. Tiesa! Netiesa! Leiskite man tai išpurti. Kas tas? Au! Neliesk. Tau reikia pagalbos. Gerai, matau. Jūsų vyras parduotuvėje, jisai perkasi triusikus su kaspinėliu. Kokius triusikus? Tu mėnesis triusikų nesikeičia. Man naujų reikėjo. Pasakyk, kad dar ir rožiniai. Taip! Oi, pala, ne! Gerai, duokite ranką. Supratau. Dabar matau išėjęs iš parduotuvės. Ar rašo kažkam žinutė atėjo? Ar vis dar nori susitikti iš Natašos? Kokia Nataša? Čia mano darbo draugė! Ar ne? Taip! Leiskite pratęsti. Duokit ranką. Dėkite čia. Gerai. Gerai, matau. Baik. Taigi, užsisako viešbučio kambarį 2 žmonėm. Kokį viešbučio kambarį? Tu manęs gyvenime nesivedi į viešbučių. O tėtis su staigmenėlė norėjo paruošti? Staigmenėlė. Gerai, pažiūrim. Gerai, ramiai. Tada. Išsikviečia taksi, įlipa, nuvažiuoja, leiskit pamatyti. Prie baro sustoja. Tai aišku, alkoholikė. Ir tenai stovi, įlipa į mašiną blondinė. Aš galiu paaiškinti. Ramiai, leiskit pratęsti. Dabar planeta pusė aptars, taip va. Gerai. Jie nuvažiuoja, jie laikosi rankom ir pasibučiuoja. Ką pasibučiuoja? Tu neištikimas man. Aš ištikimas. Palaukite. Dabar bus jūsų sąskaita 560 eurų. Kiek? Pats imk ir mokėk. Jei gali triusikus nusipirk, gali ir sąskaitą. Einam, vaikai. Imk, Nataša, tikiuosi susitiksim kitą kartą.
Nors dabar ir vasara, grįžkime į mokyklą. Paplokite. Tai šiandien bus lietuvių diktantas. O jeigu nenori? Būtina. Mokytoja, aš noriu į tualetą. Gerai, tik greitai. Galima ir man. Gerai, tik viskas neplėtai. Kalėra. Gerai, ir greitai neplėtai. Tai bėgam iš diktanto. Tai aišku! Kur pasinekimas dingo? Čia nėra, ten nėra. Pagaliau ramybė! Mokytoja! Nors mokykloje daug bachūrų, nebijok, tu naują rasi. Skeltai ratu užsidėsi. Ir su nauju vis galėsi. Šią natą kviečiame į sceną etiudas naujas bachūras. Turim tai Black Friday, nu tai būtinai reikės, nu va, matai, aš tokią čiotką suknę nusipirkom. Jo, nu tai tu nejuokauk, aišku, kad eisiu. Ne, jokių planų neturiu. Nu tu nematai, kad kalbu. Tai jo, palauk, šie dvi kažkokios atėjo. Nu, kas yra? Atsiprašau! Atsiprašau! Jūs turit vieną darbą, duot mums soliuką! Imkit, ką dievą, tu mano kaip... Tai pasakyk, kaip tavo bachūras? Tu įsivaizduoji, mes išsiskyrėm. Išsiskyrėm? Išsiskyrėm. Kodėl? Sveiki atvykę į Rans restoraną, ko pageidautumėte? Aš žinau jau, ko noriu. Noriu 12 austrių ir pačio brangiausio vyno. O jūs, O ponė? man aštunkoji ir tą patį brangų vyno. Gerai. Tai kodėl jūs išsiskyrėt? Tu įsivaizduoji, jis su ta Inga. Su Inga? Su Inga. Aš nemėgstu Ingos. Dar turiu vieną bėdą. Na, pasakyk. Nėr bachūro, nėr pinigų. Palauk, neturi pinigų? Tai aš galvoju, kad tu turi. Man bachūras paliko. Aš ir neturiu pinigų. Aš galvoju, kad tu turi. Man žiauriai gėda, kaip susimokėsim? Štai jūs su maistas tuoj atnešiu sąskaitą. Eina. Palauk, kur mes bėgam? Ieškot naujo bachūro. Jūs nesusimokėjot! Ei, jūs nesusimokėjot! Nu tai jau čia kažkokios dvi pabėga, nu tai kaip dėl to Black Friday? Tik neišsigąskite, nes scenoje vaiduokliai. Kaip aš laukiau šito tūso, aš jėga kaip. Bet tai, kas čia per pastatas iš viso? Kur mes čia atėjom? Bet tai, nuotraukose visiškai kaip atrodė.
Palauk. Tu girdi? Girdžiu tą muziką, kad iš ten. Tai einam paieškoti, iš kur jinai čia sklinda. Nu, bet tai nėra čia. Nėra iš ten. Kas iš ten? Kas kalbas? Mes norim pasi viską žaisti. Tai kaip mums žaisti? Vienas iš viso. Gerai. Kaip čia? Tai, bet gal visai ir faina. Nu, nežinau, gal. Jonita, ateik pasitart. Davai mes būnam vaiduokliai, žiūrint smagu. Nu, davai. Kas iš jūsų perka loterijos bilietus? Super! Šis etiudas tiks kaip tik jums. Etiudas loterijos bilietas. Panelė. Gal turite centų? Turiu. O tai gal duosi? Turiu daug. Ir vėl. Loterijos bilietėlė. Kelintą kartą šią savaitę. Žinokit, nieko nelaimėsite. Čia mūsų laida. 6, 18, 72, 4, 9. Mes laimėjom 3 milijonus! Eik tu sau! O aš nusipirksiu naujausią Lamborghini. Aš pasistatysiu namą. O aš išvažiuosiu į Miami. Aš žiauriai moku tvarkytis apie namus. Aš labai gerai skaičiuoju pinigus. Aš labai myliu vaikus. Tai kur keliausi? Jo, kur jūs keliausite? Ką veiksi? Pasiklausykite! Ką mes padarėm? Mūsų ateitį. Bravo! Nu čia ir buvo laimėjimas. Kalbant apie pinigus, keliaukime, kur jų dar daugiau. Etiudas karalienės. Kava ir sausainiai.
ateinančią platą. Tai reikėjo palauk, kol pagamins kavą. Nauja, dabar. Atsiprašau. Mano Gucci suknelė. Už ką aš tau moku? Au! Nepuškin mane, vaikis! Atsiprašau, Simona. Kiekviena moteris nusipelno būti karalienė. Stovykloje tvyrauja daug meilės. Viena būna garsi, o kita slapta. Etiudo slapta meilė. Labas! Ką tu čia mane tildai, duok 5. Nu, kaip gyvenimas. Blogai, mano namų areštas. O tai ko tau tas namų areštas? Prie kompo per daug prisidėjau. Tai ko su draugais į lauką neini? Nu, išėjau. Su tavim išėjau. Aišku, nu tai jo, tai aišku, jo, tai nu jo, aišku. Taip. Sveiki, kaip sekasi? Gerai. Nežinau. Tai ko norėtumėt užsisakyti? Koks dienos meniu? Šiandieną yra firminis Viktorijos Kijevo kotletas ir šviežia kopūstų sriuba. Tai man kievo kotletą. Man bet kas tiks. Bet košį mušti dėja negaliu. Nu, gerai, siurbykas man. Gerai. Nu tai žinai, o man tai mama leidžia viską. Aš darau, ką noriu, su bachūrais naktį vaikštinėju, nu man tai sekasi. Nu, tau tai pasisekė. Mane tai pavargyti diena. Rankos nagus nukarpau. Į mašiną įsodino prisėgo diržiuku. Nu tai žiūrėk, tu jai ir pasakyk, tu man atsibodai ir viskas. Bet kartais tai man patinka visai. Tai ką tu čia mamyčiukas atsiradai? Štai jūsų maistas. Šiek tiek. Prieskonio. Skanaus. Skanaus, Adomai. Adomėlį, kaip suprast? Kas? Aš galvoju, ateisiu ramiai pavalgysiu su draugiam. O žiūriu, mano Adomėlis su kažkokia neaiškia čia susitikinėja. Žiūrėkit, mama, jūs jam jau atsibodot viskas. O kas tu tokia? Tokia ir tokia. Adomai, ar čia tiesa? Taip, tiesa. Viskas, tu man atsibodai. Ta prasme atsibodau. Nu tai ir prasme, atsibodai. Eisim namie pakalbėti, jeigu tu šitaip šneki su manim. Ir gerai, eina. Einam. Nu jo, dar vieną bachūrą nuo mamos išgelbėjau. Eina aš gelbėjau. Aš jūsų gėrimu. Kur tie tundai? Nu, bet dabar ir aš pamatausiu. Meilėje būna konfliktų. Dabar mano eilė. Taip, meilėje būna daug konfliktų, o juos padeda spręsti, kas daugiau jei ne, TV pagalba. Sveiki, Violeta. Sveikas, operatoriau. Tai kokį šiandien darbą turim? Nu, paskambinau mums tokią įdomesnę porelę, reikės daug dirbti šiandien. Tai dirbam? Dirbam. Labą dieną, operatorius būsiu. Serioža. Malonu. Violeta, vedėja. Sveiki, Regina, aš irgi kartais būnu vedėja. Aha, gerai. Violeta, vedėja. Sveiki, Serioža, malonu. Malonu. Sveiki, operatorius būsiu. Sveiki, Regina. Oi, ne, Regina. Dirbam. Gerai, dirbam. Taigi, 1, 2, 3. Sveiki visi atvykę į TV pagalbos laidą. Šioje laidoje jūs pamatysite šeimos dramą. O dabar dalyvių prisistatymai.
Sveiki, draugai, Stulka! Vardas. Mano vardas yra Serioža, man yra 45 metai ir čia yra mano žmona. Sveiki, aš esu Regina. Dievinu gražius vyrus ir stilių. Tai manau užteks. Tai kokia problema? Jis man neduoda vaiko. Nerėkau. Operatoriau. Ne. Problema tai šūdina. Nebus nieko gero iš šito. Pinigų visiškai, reitingai kris. Žinau, mano ta populiari problema. Taip, įmam. Klausom. Gerai, nauja problema jūsų. Tu išvažiavai į komandiruotę savaitį. Tavęs namie nėra, o vaikas liko vienas. Ji turi prižiūrėti poną Seriožą, bet ponas Serioža ėjo susitikti su pusbroliu iš Airijos. Ir vaikas liko vienas be maisto, uždarytas, visą ratą sulysusi ir labai blogai buvo. Gerai, Dirbam. Man tinka. sėda čia. Operatoriau man. 1, 2, 3. O dabar sužinosime, kokia drama įvyko. Regina, trumpai žodžiais. Taigi, aš išvažiavau į komandiruotę, nes kasgi šiai šeimai pinigus uždirba. Vaiką palikau saugoti savo vyrui. Emocijos. Seriožai, aš grįžtu ir mano vaikas visas sužaistas dreba tik to maisto. O kokia ponas Sergejaus teorija? Mano teorija ta, kad atvažiavo pusbrolis iš Airijos. Pasitraukit nuo manęs. Kiek jau atvažiavo pusbrolis iš Airijos? 5,5 metų nesimatėt. Įsivaizduok, koks čia laiko tarpas išvarė. Pažvėjo ir, žinot, kai žvėjoji, tai... Tai jau visą laiką. Jisai geria ir geria. Ne. Kokia istorija? O šios dramos tęsinį pamatysite jau kitame epizode. Gerai. O kas mūsų tą tikrą problemą išspręs, nu? Bet kad ir su tom problemom, kad ir alkoholikas, vis tiek tave. Aš irgi. Taigi, o dabar išgirsite poeziją, kurią mums pristatys Adomas ir Mantas. Pasitikite duotą grasmingą podcast. Patinki man slaptai. Ar ilgai nežinau, bet tikrai netrumpai. Sėdim restorane susikabinę rankom, bet to gal ir neužtenka. Niekam neįtinka ši mūsų pora. Nors ir graži, bet tikrai per jauna. Kalbėtis galim tik slapta, dažniausiai rašom laiškus, bet ištiko problema. Vieną dieną ištiko problema. Ta dieną pamatė mus kartu mama. Suvaidinom išsiskirstėme čia pat, o abu namo sugrįžę, susitinkame nuolat. Ačiū Adomui. O dabar pasiklausykime Manto dainos ir jo nuostabaus balso. Vienas, du. Aš galėčiau pabėgti, manęs čia nebebūtų, bet tėvai nubausiu labai, todėl tik dainuoju. Taip pat. Šito kur nenorėjau visai. Bet man vasara, todėl vis vien man vasara, ilsiuosi aš. Ir tik galėtų visai nesvarbu, nes man vasara, todėl vis vien man vasara, ilsiuosi aš. Ir tik galėtų visai nesvarbu, nes man vasara. Susiradau, bet dar tikrai nežinau, nes visi čia tik už save. Gaila, bet tai tiesa. Nors man ir nesvarbu, vis tiek labai graudu tai matyti akimis ir girdėti ausimis. Bet man vasara, todėl vis vien man vasara, ilsiuosi aš. Ir tik galėtų visai nesvarbu, nes man vasara, todėl vis vien man vasara, ilsiuosi aš. Ir tik galėtų visai nesvarbu, nes man vasara. Scenoje stovyklos muzikinė grupė.
žmonės, kurie atliks savo kūrybos dainą Rugiagelė. Skrendam lėktuvu, parašiuto neturiu, iššokti ketinu, gal nori du kartu. Aš ant žemės ieškau debesų, bet niekur jų nerandu. Aš ant žemės ieškau debesų, bet niekur jų nerandu. Stovyklos laukai, kur nukrito maitvarai, atsimerkėme plačiai, Rugiagelė mums šviečia mėlyna. Aš ant žemės ieškau debesų, bet niekur jų nerandu. Aš ant žemės ieškau debesų, bet niekur jų nerandu. Aš ant žemės ieškau debesų, bet niekur jų nerandu. Aš ant žemės ieškau debesų, bet niekur jų nerandu. Dainuokime visi kartu. Ryto rasą nuo žiedų nubrausiu ir ąsotį delnu pasikausiu vėją. Pasigavus vėją, pasidirbsiu laivę, pasidirbęs laivę pas tave išplauksiu. Rytą vakarą, žiemą vasarą,
užsiausiu, sniegu tau ant delno, pavasarį išausiu pirmąją žolę. Rytą, vakarą, žiemą, vasarą, saulė šviečia, lietus lyja, sningant sodams, griežtams vyrams, lauk manęs. Rytą, vakarą, žiemą, vasarą, saulė šviečia, lietus lyja, sningant sodams, griežtams vyrams, lauk manęs. Rytą, vakarą, žiemą, vasarą, saulė šviečia, lietus lyja, sningant sodams, griežtams vyrams, lauk manęs. Rytą,